Sveiki. Aš esu Henry Mačio. Gyvenime pakeičiau apie 15 darbų. Užsiemu stand-up komediją. Sveiki. Jūs pastebėjot, kad geriausias maistas yra iki parduotuviai? Nes net jeigu kažką maksimui nupirkytam, parašyta geriausiai vartoti iki. Dainuoju. Tavo mama šoka, tavo sesė šoka, mano katė šoka, šoka kaimynai. Tavo siela šoka, mano širdis plaka, mūsų akis dega, šoka delfinai. Montuoju video. Seniai, aš galiu pailsėti? Ne. Mėgstu katės. Aš tave mėgstu. Domiuosi ezoterika. Ką tik perskaičiau savo horoskopą. Man videoblogeris. Čia mano videoblogas. Sportsmenas. Keturi. Breakdanceriu. Breakdance. Rusas. Bulka. Dangus. Stalinas, Spalis. Ideal parduotuvė Lietuva. Bet kiekvienas gali apie save gražiai pasakyti. Bet jūs nesusimastėt, kad tarp mūsų jau seniai yra ateivio, ne? Ir jeigu jie yra geriau technologiškai išsivystę, jie yra ateiviai. Jeigu blogiau, praeiviai. Paklauskim, ką apie Henry Mač galvoja praeiviai. Sveiki. Labadiena. Taip. Čia bažnyčia. Labai atsiprašau. Labas, galiu. Sveiki. Labas. Kas yra? Labas. Noriu paklausti vieną klausimą. Palauk mamą. Ne, jeigu mama, tai tegul nelaukia. Tai kas yra, man įdomu. Gerai, mes noriu paklausti, ką tu žinai apie Henry Mač, tokį žmogų. Žinai, ką nors. Ne, žinai. Gerai. Ne, ačiū tau labai. Sėkmės. Ai, nu tai fainas, draugiškas ir nuostabi. Gražus. Mylintis, draugiškas, greitas, patogus, naujoviškas. Čia buvo Mykolas. Jie. Jau. Jie. Jie. Žiūrėkit Mykolą. Čia buvo Mykolas. Aš. Gerai. Čia tau dovana? O. Gerai, ir mum reikia eiti. Nu, vat ir tiek. Tai ir tiek. Ačiū. Aš Henry Mačio.